eteriai iš esmės, o šiandieną studijoje profesorius Vytautas Landsbergis. Sveiki, profesoriu. Labą dieną visi. O kadangi žmonių yra labai daug planetoje, tai jeigu jų koks ketvirtadalis išmirs, tai gal Žemė pasakys, ačiū Dieve, kad palengvinai. Yra tokia senovinė sakmė, kaip Žemė kreipėsi į Dievą ir prašė palengvinimo, kai žmonių per daug prisidaugino. Čia labai senovinė išmintis. Dar jokio Maltuso niekas čia nežinojo Lietuvoje. O senoliai jau buvo suvokę, kad gali ateis toks laikas, kai žmonių bus per daug. Aš nežinau, ar kas nors to užsiema. Nes čia yra karas tarp sistemų, tarp principinių teisingumo. Čia yra ir sritis, kur Europos kultūra turi dar formalių tam tikrų schemų. Nes lengviau, turi schemą, nu viskas. Pagal tą schemą pavarėm ir esam teisūs, einam ramiai miegoti.